Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Pradėsim nuo... Gerų žinių. Tylos minutės. Pradėsim, kad pagaliau išbogintas kvislingas Cvirka iš Vilniaus. O aš maniau, kad tu čia susie... parimė šitą Astrą Ostrauskaitę su jos mitingu ir žvakutėm. Oi, tai aš žygavau su žvakutėm. Nu, tai na, tam, kur nei burną reikia dėti, o kitur. Su tom žvakutėm jau. O kokias nei burną reikia dėti? Tas, kur panaudotas, ištraukia iš draugų. A, supratau. Tas, kas iš jų lieka. Tai nelabai gera pradžia, bet gerai, sakai, geros naujienos. Gerai, žiūrėk, pradėsim labai mažos geros naujienos, trumpos. Tai yra, už vakar Švedijoje, Gotlande pradėjo budėti pirmoji Patriotų baterija, kurią Švedija užsisakė, man atrodo, net šiemet. Čia mane labai nustebino greitis pristatymo. Ir tai, kad vis tik tai, na, nepamirškim, kad švedai nors formaliai tarsi neutralus, bet praktiškai jie dar prieš 10 metų paskelbė, kad kilus kokiam nors konfliktui Baltijos jūros regione Švedija neliks ten kažkaip nuošaliai, jie taip suformulavo. Čia parlamento sprendimas buvo, beje, ne koks tenai. Mat ir tai, kad jie, kai prasidėjo visi šitie įvykiai Ukrainoje, kelis kartus atsimtė savo lėktuvus į bendrą misiją su NATO, šitos oro policijos pratybomis, ir tai, kad jie... Skriminiai pas mus jie buvo atsiuntę? Gripenus, tai? Taip. Aš pražiopsau, nu okei. Okay. Tiesiog jie esinti juos ne NATO policijos misiją, o į bendras treniruotės su NATO policijos Spratau. Misiją. Gerai. Čia, nu, žinėkai, sakau, čia tokie diplomatiniai dalykai, tačiau faktiškai pats supranti. Vat, ir čia gyvot plauk prieš savaitę ar dvi buvo, o jie įsijungė šitą šokinėjančių, kaip į Jėzau, nėra to lietuviško, tai tik men long range precision fires, tai yra tolimojo nuotolio tikslių šūvių, tai yra, kaip sakant, šitų reaktyvinių sviedinių, kurie paleidžiami iš naujausio HIMARS'o sistemos, tam, čia pasakyti, pratybose, kurios vyksta per visą šitą žiedą nuo Rumunijos iki dabar įgalimas, iki Švedijos, tai yra imamas jungtinių valstybių specialiųjų pajėgų, specialių operacijų pajėgų šitas transporto lėktuvas, Herkulesas, taip sakant, nieko neįsiskrantis, paprastas, mažas, supintis belenkur, jį įvažiuoja šitą paleidėjas, tai yra sunkvežimis su, tenai palauk, 8, atrodo, ar 12 tų raketų ir aš tiksliai dabar tiesiog neprisimenu skaičiaus. Ir tas skanda lėktuvas nusileidžia, belenkuris gali tūpti anautos ratos, jeigu prireikia. Iš jo išvažiuoja Himarsas. Katiuža. Jo. Pavažiuoja ten kokį 100 metrų į šoną, nusitaiko, paleidžia salvę, įvažiuoja atgal į lėktuvą, įskrenda. Nuo pradžios iki galo 15 minučių trunka operacija. Yra toks dalykas, aš specialiai pasimatavau, kad nuo Gotlando, iš Gotlando, galima apšaudyti Kaliningrado srityje esantį šitą Rusijos tolimo nuotolio radarą. Pionierskė. Būtent Himarsais būtent. Skaitai, Himarsai dašauna iki jo. Okay. O tai yra didelis dalykas. O jeigu mes kalbam apie tokį dalyką, kaip pavyzdžiui, o tas oro gynybos burbulo pralaužimas, ten to A2AD, tai tarkim, Himarsų salvė, tai yra didelis reikalas. Jau vien tai, kad tai priverstų tos pačius rusus aktyvuoti savo prieš raketinę gynybą jį atidengti. Tada gali ir iš kitur atskristi kažkas tai tokio. Nevelti vis tik tai yra specialių operacijų pajėgų ginkluotė. Žinoma, įsivaizduo, žinai, specialių operacijų pajėgos su sunkiaisiais transporto lėktuvais ir šitais Himarsais yra nu, įdomus dalykas, bet čia gal čia sakyčiau, gal greičiau pas operacijų pobūdis yra specialus, yra būtent toks staigus greitas atliekimas, salvė ir dingimas. Nu, kaip kada jis buvo Šiaurės Afrikoje pirmą kartą daroma. Tai tada vietų raketų buvo džipai su kulkosvaidžiais. Atsitruvinį SAS'o pradžią. Jo, tai jo, kai dar SAS'o nebuvo, kai dar buvo šitie tolimo nuotolio dykumos patruliai, LRDG. Taip, čia truputėlį nuvažiavom į šoną jau, bet, nu, sakau, vis tiek malonu, kad švedai... Ir tiesa, jeigu sakym, taip iliustracija prie straipsnio apie tai buvo teisinga, tai yra paimta būtent iš konkrečiai švediško nufotografuoto, o ne iš interneto. O ką žurnalistai gali, pats žinai. Tai man atrodo, kad švedai nusipirko ir pastatė tą 24 raketom paleidėjų kompleksiuką, kuris yra būtent prieš raketinis, kurie irgi atsižvelgia tai, kad, pavyzdžiui, gali iš Rusijos būti apšaudyti raketom Gotlandos. Ir pastatė būtent prie... tai yra tas Patrioto variantas, kuris tinka ne tik lėktuvom, bet ir balistinėm raketom numušinėti. Na, bet su sąlyga, jeigu nuotrauka gera. Taip, dabar einam prie dar geresnės naujienos iš Amerikos. Kyle H. Rittenhouse not guilty.
As to the second count of the information, Richard McGinnis, we the jury find the defendant Kyle H. Rittenhouse not guilty. As to the third count of the information, unknown male, we the jury find the defendant Kyle H. Rittenhouse not guilty. As to the fourth count of the information, Anthony Huber, we the jury find the defendant Kyle H. Rittenhouse not guilty. As to the fifth count of the information, Gage Grosskreutz, we the jury find the defendant Kyle H. Rittenhouse not guilty. Members of the jury, are these your unanimous verdicts? Is there anyone who does not agree with the verdicts as read? Would you wish the jury polled? Kenoša. Kenoša, taip. Aš manau, kad jau daugelis mūsų patronų ir taip stebėjo tą istoriją. Kitiem, kas nestebėjo, priminsiu. Šiais metais, jau dabar taip atrodo, kad jau vos nepernai buvo. Na, teisingai, pernai, per rinkimus, jo, per rinkimų vasarą. Kada buvo Demokratų partija praleido siautyti šituos Black Lives Matter rasistus ir antifa smogikus? Viename iš miestelių Kenošai tokiam irgi BLM sukėlė riaušės ir ten viską degino daug, žinu, tradiciškai. Ir vienas vaikigalis, jam tada buvo 17 metų, pamatęs, kas dedasi per televizorių, jisai čiupo savo pusiau automatinį šautuvą, čiupo vaistinėlę tam, kad reikų suteikti pagalbą sužeistiesiems ir nulėkė tenai ginti na, tų siaubamų plėšiamų verslininkų ir žmonių. Nors ten, kai jį pamatė ištiesiautėjantis BLM smogikai, beje, niuansas, visi jie buvo baltieji. Čia taip toks dalykas, nors tarsi už juodųjų teisės, bet kažkaip teisiautėje, tai baltieji priedo kriminalinį nusikaltę, ir vienas nuteistas už pedofiliją, kiti tie irgi tokio, žinai, panašaus tipo. Nors, kai jį pamatė, jie pradėjo jį vaikytis iš pradžių, paskui vienas bandė užmušti su skeito lenta, tai tą nušovė. Kitas bandė irgi ten kažko tai jau tiksai nesiminu jį nužudyti, ten nušovė. Ir trečias bandė su pistoleto jo šoko ir tam tiesiog peršovė šitą žemiau pėties į ranką. Nu, tiesiog, čia viskas vienam judesi buvo. Čia buvo, tai buvo maždaug ten kiek 5 minutės gal truko, gal kiek... Kur niuansas, viskas nufilmuota yra. Bet kur nufilmuota, visi tie trys įvykiai ir... Taip. Jie vienas po kito tiesiog ėjo. Jisgi ten krito, ten tarp plaukai jisai. Nu taip, kai ten praktiškai jisai gyvas, liko prie stebuklą. Jo. Ir, bet ką atkreipė dėmesį visi tie, kurie išmano, tarkim, šaudimo meno. Kadangi ten iš visų pusų nufilmuota ir pakankamai didelė raiška, sakė, vaikino... elgesys su ginklu, ginklo kontrolė, paties savi kontrolė. Tai ir čia, na, gatavas jūrų pėstininkas. Nes iš tikrųjų, žinai, aš pagalvojau, paskutinės tašuvis, kai jo jau šokas su gloku supranti ir jis gulėdamas, parblokštas ant žemės, jis pakelia šautų ir šauna į korpusą paprašiau, bet jis jau ranką peršauna. Ir vėlgi tas pirštas vaikščioja mažnai gražiai į finger safety dirbant du tobulai tiesiog. Nu ir ką, kadangi viskas buvo nufilmuota, nu buvo akivaizdu, kad tai buvo tokia savyginė, kad akivaizdesnės nebūna. Nepaisant to, jam buvo iškelta prokuratūros, taigi iškėlė baudžiaką už trigubą nužudimą ir pasikėsinimą nužudyti. Čia praktika, turis iškelti baudžiaką. Ne, algi, aš žinok, prokuratūra... turi pilną teisę pasirinkti kelti bylą ar nekelti bylą. Tad, bet pas mus iškeltų bet kokią. Ja, žinok, ir pas mus nebūtinai. Aš dabar bandau prisiminti, kuris šia atvejais buvo. Bet aš tikrai žinau... Man atrodo, automatų kelia, bet po to jau... Automatų policija pradeda tyrimą. Nu taip, iki teisminį tyrimą. Jo. No, taip. Ir gali jį nutraukti, nedavant iki prokuratūros. Nesakau, yra tikrai minimum vienas atvejis buvęs po šaudimo, kada policija iš pradžių pradėjo tyrimą pagal faktą, paskui nutraukė, neradusi nusikaltimo sudėties, kadangi buvo savigina. Gerai, tai grįžtam į Kenošą. Tai čia irgi buvo tiek akivaizdi savigina, kad iš esmės net policija galėjo nekelti jam nieko, nes jis pas atėjo prisiduoti. Ja. Jis ten kurį laiką dar šaukė mašinams, kad ir jos nestojo policijos. Nu, tai taip, taip. Nu. Tai buvo, ką veikti policijai? Nu, jam ne tik iškėlė bylą, bet ir prokuratūra patikė kaltinimus, o vėlgi Amerikoje prokurorija turi pilną laisvą. Kelt arba nekelt, čia jie nėra kažkaip įpareigoti kažkieno tai kokių nors įstatymų, kad pat jeigu čia kažką nušovėte, tu būtinai... Ne, tu gali pasižiūrėti bylos medžiagą, pasakyti ne, viskas.
Viso gero. O ne, jam iškėlė bylą ir, nu, byla buvo netgi nesiūlės, o snargliai susiūta. Ir ten buvo pasityšėjimas iš viso teisingumo, ką aš nekėjau ir ką išdarinėjo prokurorai teisme. Net klastojo įrodymus, nerodė visų įkalčių advokatam. Tai Amerikos įstatymai griežtai nurodo, kad prokuratūra privalo pateikti kaltinamojo advokatams absoliučiai visą medžiagą, ypatingai tą medžiagą, kuri kalba kaltinamojo naudai. Mhm. Prokuroris liepė tokią informaciją. Čia tikrai, ne? Nu, tai taip, taip. Ten buvo absoliučiai skandalingas teismas, žinai. Ten jau iki tokio dalyko, kad aš minėjau, viskas nufilmuota buvo, ten kameros viską nufilmavo iš aplinkui. Tai prokurorai atitempė į teismą medžiagą, suspausta tie, kad normaliam ekrane peržiūrėti buvo neįmanoma. Tik tai, jo. Ir o paskui, kai juos prigavo ant šito dalyko, jie pradėjo teisintis, kad čia vat, programėlį maždaug apsas, kuriuo jis siuntė, supranti, kadangi jie siuntė iš Androido į kažkokį kitą, tai jisai paėmė, jį suspaudė keturis kartus, vat, vat, taip atsiprašau, netyčiai išėjo. Žinai. Sukropino gal reiktų šiuo atveju sakyti. Nu, sukropino, bet... Nu, turi tuomenį, greičiausia dėl to, kad rezoliucija mažesnė, tai gausia. Nu, ne, tai būtent, jie siuntė visiškai mažos rezoliucijos. Net sukropino, čia nusišnikų, tiesiog mažos rezoliucijos. Okay. Su downgradino. Jo, sakau, iki tokio, žinai, bet tu įsivaizduoji, kad visa Amerikoje jau vačiusi normalioje rezoliucijoje, o jie teismų ir prisiekusiems pateikia kažkokį, tai žinai, tenai fitiulką, atsiprašant.